Mes turim galbūt vieną tokį patį aiškiausią kandidatą, tai tas toksai taikos balandis, kuris turbūt sutraukė didžiausią dalį ten tų veikėjų. Nu, tai labai akis bado ir tai tapo jau akivaizdu ir mes jau, nu, mes iš esmės turim sąrašą žmonių, kurie yra nusiteikę prieš valstybę. Nu, mes negalim jau dabar taip turbūt, daugiau atbulinio jau nėra. Ta prasme, mes imam Vaitkaus pasirašiusių sąrašą ir turim sąrašą. Nu, iš esmės taip. Nu, ta prasme, aš tai norėjau pasakyti, nors šiaip mes negalim balsuojančių žmonių kaip ir domenų žinot, kas už ką balsavo, bet nu, iš esmės tai yra valstybės tarnybos, kurios, nu, aš manau, turėtų turėti prieigą prie tų domenų. Ne, tai yra, ir kai rinko parašus, tai buvo nebalsavimas, tai buvo parašai už kandidatą. Taip, taip, tai yra, jie yra vieši. Tai iš esmės taip, mes turim kaip ir sąrašą pilną tų žmonių, kurie galbūt... aš gal... Bet kaip tokiam pačia ta mintis, yra tokia pozicija, kad žmonės nekalti, jie tiesiog tamsoje. Tai aš va tai noriu pasakyti, ta prasme, aš jokių būdų nenoriu pasakyti, kad tie žmonės yra kažkokie blogi ir galbūt ten jos reiktų mest per bortą, išmest, atimti pilietybę, išvežti, deportuoti. Ne, tai ta prasme, nu, vėlgi mes... Jeigu mokykloje vaikas blogai elgiasi, tai su juo sėda ir kalbasi. Kalbasi mokytojai, kalbasi klausimas auklėtojas, ten socialinis pedagogas su tėvais yra kalbamasi. Ta prasme, nu, mes negalim sakyti, kad jeigu ten vaikas metė akmenį į langą, nu, tai mes dabar į koncentracijos stovyklą arba išvis išmetam iš valstybės ir daryk tu kur nori. Nu, nuplukdom į jūrą ir išmetam iš laivo. Nu, negalim tai daryti. Ta prasme, tai yra mūsų valstybės piliečiai, moka mokesčius, bet kažkas... aš net nepasakyčiau, kad kažkas yra blogai su piliečiais. Kažkas yra blogai su valstybės požiūriu į tuos piliečius ir su valstybės komunikacija su tais piliečiais, kad jie va tampa tokie. Tai galbūt ten yra specifiniai regionai. Nu, tarsi, mes turim turbūt jau iš senų laikų Kauną, kuris visai yra patriotiškas ir tu su Kaunu ten gali ką nori daryti, nu ten nei joks, nei Tutkus, nei Vaitkus, nei Puidokas, nu tenais niekaip jie neprasimuš, nu nėra. Čia dabar turiu paklausęs mūsų draugai iš, okay, gerai, aš iš karto sakytų, o kaip, kas kauniečiam nutikė yra, jo, kad jie už krabą balsuoja? Žiūrėk, kauniečiam, kad jie už krabą balsavo, tai čia, žinai, čia buvo desperacija. Ta prasme,